Pagalvojau, pamąsčiau ir sumąsčiau naują planą. Žodžiu, reikia palikti vieną iš šitų turbinų, kadangi šita BMW turbina biški didesnė yra, našesnė, bent jau kiek aš žiūriu iš išorės, aišku, išardžius pasimatavus, ten viską galima tiksliau nustatyti, bet aš nemanau, kad mes užsiimsim tokiais reikalais. Manau, kad šita tikrai našesnė yra. Žodžiu, šitą paliksim. Tada šitą išmesim. Šitą beje reiks perstatyti, čia perdaryti vėl, kad vienas būtų ant vieno išėjimo iš karto. Toliau dar vienas svarbus toksai dalykas, manau, kuris turėtų efektą turėti neblogą. Tai vienas dalykas, gražinsim seną daviklį, kuris įsijungdavo prie aukštesnio slėgio. Ir perkelsim šitą purkštuką į čia. Taip sakant, kad paimtų orą, paimant orą jis įtrauktų tą benziną, nes gaunasi, kai jis dabar čia yra. Tai čia susidaro slėgis, žodžiu. Ir aišku, po slėgių purškia benziną mum, kadangi slėgio skirtumas, ta prasme, čia yra 3, nu tarkim, nu, tiksliau apie 2 barai, čia yra apie 0, kokį 6, tarkim, ten kažkuriuo momentu, tai tada gaunasi skirtumas netoks jau didelis, nu, ten 1 kablis kažkiek tų barų, 1 kablis 4 ar 1, nu, žodžiu. Ir tada gaunasi, kad kuro paduoda mažiau, tuo labiau, kai kyla slėgis, tada tuo mažėja kuras papildomai paduodamas, kas man reikia, kad būtų kaip tik atvirkščiai. Na, čia aišku, stebuklų nepridarysi, bet jeigu pastačius šitą purkštuką šičia, ta prasme, prieš įtraukiant turbiną, nu, kur traukia orą, tada visų pilniausių pajėgumų jis išpurkštų kuro didžiausią kiekį ir didėjant slėgiui, didėjant, taip sakant, kiek turbo oro patraukė, tai netgi gal šiek tiek vos ir daugiau patrauktų to oro kylant slėgiui. Tai, nu, bet esmėtume, kad žymiai stabilesnis būtų kuro padavimas mūsų šitas papildomas. Pradėkime darbus. Ir didumą darbų padaryta. Liko čia, žodžiu, tą padaryti, taip sakant, kaip sakiau, paėmimą, kad purkštuką įstatyti. Filtrą dar gal užmėsim. Nu, čia pagal nuotaiką bus, kaip ten kas paklius po kojom, kad jį pritaisyti.
Žodžiu, išmetimo reiks tokį padaryti, man atrodo, nukreipimą, taip sakant, kad nukreiptų į šoną išmetimo dujas ir iš priekio oras ateinantis irgi praslystų čia, žinai, taip sakant, aerodinamika. Tai ir, na, kad nestabdytų dujų. Čia, žodžiu, visas komplektas tas išmintingas, manau. Toliau ką, čia viskas kaip ir sujungta yra, čia reikia šitą užglušint skylutę. Ir ką, pabandysim užrast, pažiūrėsim, kaip ją suka tą turbiną. Čia aišku, kad ten slėgį varys pro šoną, bet šiaip girdėsim vis tiek mes, kiek ten ją pajėgė įsukt. Kokiu greičiu, taip sakant, užpūtinėja ją. Pagal idėją turėtų užpūst šiek tiek greičiau negu ta Mariukose, nu, pati pirma ta turbina. Ir taip. Pabandom. Na, manau, kaip girdite, tikrai anksti ją užpučia. Net gazų normaliai nedavus. Tai ką, belieka toliau viską tvert. Ir žiūrėsim, kaip čia gaus viskas. Turėtų labai gražiai anksti užpūst. Ir tikėkimės pajėgt užpūst ir aukštom apsukom dar tiek, kiek reikia. Beje, čia dar taip išmaniai sutvarkėm reikaliuką grįžtamų. Čia antrai turbinai, taip sakant, kaip buvo, tai nupiojom, įkišom šitą tepalus lygio daviklį originalų, į kuris ten kišasi, kadangi labai tiksliau sukasi. Kadangi man labai čia puikiai tiko, hamutą užmetėm ir viskas. O vdruk norėtumėm kada turbiną antrą uždėti. Kaip jums išmetimas? Neblogas, modernus toksai, ne? Čia taip pat užlyjom sandariai skylę. Mano mėlyjeji, mes jau labai arti. Išmetim, žodžiu, tą slėgio matuoklį, nes, nu, ką tą slėgį čia žiūrėti jau, žodžiu. Nėra turbūt tikslo per didelių. Žodžiu, smėtame išmetėm, padarėm čia tiesiai ant purkštuko. Ir tą vieną trišakį, toliau iš purkštuko žarnelę padarėm, mes ją dar patrumpinsim. Kažkur tai galva tik į tiek. Ir padarysim čia filtrę skylę, kažkur ar čia turbūt šone. Tada gausis finalas toksai, kad švirkš kurą per tą žarnelę į ši čia. Biškį bus toksai, taip sakant, lagas kuro padavimo, bet gal kaip tik geriau, kad jį po biškį duos, nu žodžiu, bet neturėtų būti baisiai. Kitas dalykas, padariau čia tokią įpjovą. Žarnelį iš apačios taip, nu žodžiu, padariau įpjovą, todėl kad dabar ši čia bus susidaręs vakumas. Ir taip sakant, kai tik atsidarys purkštukas, nu čia, ta prasme, pastoviai po biškį trauks oro, kadangi čia yra įpjauta. Nes vis tiek, nu, vakumas sukyla kažkoks tai. Atsidarys purkštukas ir gausis, kad su oru greičiau įtrauks šitą kurą. Nes jeigu čia nebūtų įpjovos, tada grinai turėtų prisipildyti visas šitą žarnelį kuro. Ir tik tada, kai prisipildytų, tada pradėtų jį tą kurą varyti. Taip sakant, patraukti kartu su oru maišyti. O dabar gausis, kad kaip tik su oru kartu trauks kurą, kai pradės purkštukas. Teorija yra tokia, kaip veiks, tai pažiūrėsim, turėtų logiškai veikti, bus matyti. Toliau čia neradau mes tokios, taip sakant, žarnus, tokios kokios reikia, tai ką mes panaudojom, tokią kokią turim, įpjovim, tiksliau įkirpom iš ilgai. Ir kaip galite matyti iš apačios, tai jinai yra persiskirus, vat. Smėtame čia tarpas grinai. Ši čia taip pat galim matyti, kad yra tarpukas. Bet žodžiu, ką turėjom, tą panaudojom, taip sakant, esmės irgi čia didelės nesudaro, tiesiog čia šiek tiek patrauks oro. Gaunasi pro šoną, ne per filtrą, va jezau, gali kažką suvaryti. Žodžiu, bet čia, kaip žinot, mes važinėjom be filtro šiuso ir šiaip tą mažiną neskirta čia keliam ir panašiai nesąmonį žodžiu. Tai už tai aš dėl to visiškai nesu galvus, nes paprasčiausiai, nu, kaip sakiau, neradau tokio žarnos diametro, kokios reikėjo. Padarim iš to, ką turėjom. Taip, šitas tada šikano adapteris ant viršaus susimauna, tada užsimauna filtras. Čia žiūriu biškį, taip sakant, tight one. Bet kaip nors užmausim, žodžiu, uždėsim tada taip pat šitą senukinį filtrą tą patį. Ir tada padarysim čia skylę filtrę. Mausim žarnelę patrumpinę, kiek reikia ilgiau.
turėtų viskas būti gerai. Ai, beje, reikia šitą rieliukį perstatyti ant kito kontakto, nes šitas daviklis yra vėlgi atvirkščiai veikia negu prieš tai buvęs įdėtas, kaip aš ten buvau pasakojęs, kad tas buvo atvirkštinis, šitas normalus. Dabar yra padaryta atvirkštiniui, mums reikia normaliam padaryti. Tai taip sakant, jeigu gerai pasakysiu šim, tai reikia šitą laiduką perlituot ant šito kontakto, taip sakant, perkelt ir viskas bus baigta, kaip ir važiuot galima. Patikrinkime, kaip čia viskas gavosi. Aš nesigavau. Bent tiksliau užveskim. Pažiūrėkim, kaip jisai čia patenkintas ar nepatenkintas. Tai burkštuko lengvutį nedega. Žodžiu, kaip ir galima bandyti važiuoti, išskyrus vienas dalykas, tai man tas purkštukas patinka, ta žarnelė mano prikonstruota. Ai, reikia ją pakeisti. Na ką, vaizdelis neblogas. Dabar belieka pažiūrėti, kaip jisai važiuoja. Na tai ir pabandykim, manyčiau. Mašina, sakyčiau, šitą turbiną labai neblogai jam tinka. Viskas kaip ir normaliai veikia, slygį užkelia, palaiko.
įjungiau turbinos valdymą. Dabar gausias, kad turbina pučia tiek, kiek gali, arba tiek, kiek laiko vaizdgaidą. Tas solenoidas, žodžiu. Žiūrėsim, ar kažkas pasikeis, gal geriau, gal blogiau, gal užlinks kažkas. Nežinau realiai, kas bus. Bet pažiūrėkim. Koks tu šūdė tu. Eik tu šikt kiek užpūtė. Man čia belekas, ta prasme. Čia net tiek nerodo. Laik tu velnis. Laik tu šiek. O. Kažkodėl man atrodo, kažkas nelabai buvo... Labai patiko kažkam tais, arba varikliai, arba turbinai. Man atrodo, varikliui nepatiko. Kažkodėl spėju, kad būsim peržengę šiek tiek ribas. Jo, kai du barai į nieko nedarytą, o, ką aš matau, čia yra tepalas, iš kuris, panašu, kad bus pradegę žiedai, nu bent jau tokia man visiškai pirmutinė idėja, ir ką mes čia matome, taip, per lausvoklį žodžiu varė tepalą, tai taip sakant, greičiausiai kompresija pramušė per žiedus, pradegė stūmoklis ar kažkas, žodžiu, tokio įvyko į tą pusę ir išvarė į tepalą, ta prasme, nu, tiesiog spaudimas belė, koks susidaro kompresija į patį variklį. Na, žodžiu, tai toks yra spėjimas, bet variantų realiai labai daug ir nėra. Reik bandyti parvažiuot, vis tiek. Gal užsidėsim šitą visgi mes. Kad valdytų tą turbiną, nors blemba, jaučiu, kad jau viskas. Jaučiu, kad jau pasibaigė mūsų visi valdymai, įvaldymai, užvaldymai. Šūdas. Kas liūdniausia, kas labiausiai, taip sakant, gaila to, kad draugeliai nepravažiavo su šitu reikalu. Aš pats net nepavažiavau, tai blemba, nu iš vis čia reikėjo slėgio reguliatorių įsidėti. Tiesiog pakelt slėgio, arba net nekelt slėgio, nes jis ir taip išvyris. Žodžiu, kitas dalykas, taip ir dino stendo nesulaukim. Aišku, ten prieš tai, prieš visą ten, čia dabar ko padariau, tai nelabai būtų buvę prasmės, bet... Žodžiu, gerai, mažiau čia šnekam ir bandom namo pravažiuoti. Kiek girdėjau kompresijos, vienam bent jau nėra. Cilindras. Taip, vienas nedirba. Parvažiavom namo be didesnių problemų. Išskyrus tai, kad jau varikliui ragas. Štai kaip viskas atrodo, labai fainai, viskas tepale. Nelinksmos pabaiginės žinios, tikrai nelinksma. Lemba toks, šiek buvo geras darinukas. Tik tai, kad sumaščiau pažiūrėti, kiek užpučia turbina. Aišku, ne, net būtų turbūt daugiau dar užpūtus. Aš net nespaudžiau tiek, kiek jau ten maksimum iki ribų to, bet... Nu, žodžiu, esmė, kad vis tiek buvo per daug. Jeigu tas matuoklis neturi tokio parodymo, tai... Sakyčiau, tikrai skaitosi nemažas slėgis. Kokie 30 PSI, tai čia kas čia gaunasi. Na, dar kurkim truputėlį, pažiūrėt, kaip čia pučia. Čia šiaip gal net tepalų nelabai jau likę, bet koks skirtumas realiai jau dabar. Girdim net kuriant, kad vienas cilindras neturi kompresijos.